Neriau, ko tu toks liūdnas, sako? Aš neliūdnas, aš blaivus. Ginčas labai draugiškoje šeimoje. Labai draugiškoje, nu labai labai draugiškoje. Mhm. Žinai ką, eik tu, žmona, tai tu pats eik. Tai einam kartu. Einam. Geras. Sutarė. Taip, panašus anekdotas į tą, kurį tu prieš tai skaitėjai, prieš 9. Žmona vyrui sako, tavo kišenėje radau 500 litų, galima, aš juos jau paėmiau. Jo. Kai nešiau valyklą. Aš turiu 2 naujienas. Vieną gerą, kitą blogą. Nu, kurios pradėt? Kitas sako, tai nuo geros pradėk. Taip. Gera naujiena yra ta, kad blogos naujienos nėra. Nu, tai kokia tada bloga? Blogos irgi nėra. Ok, aš turiu panašų su šitom naujienom. Paskambina, reiškia, mažasis Mariukas savo tėčiui į darbą ir sako, tėti, duriu 2 naujienas, gerą ir blogą. Nu gerai, saky gerą, blogą pasakysi, kai grįšiu aš namo. Nu gerai, nu tai va, tėti, vienu žodžiu tavo naujo merso oro pagalbės, nu gerai veikia. Aš pataisau savo anekdotą, kai sako, o kokia yra bloga, sako, geros, irgi nėra. Čia yra atvirkštinis variantas, okay. Apsirikau šiek tiek. Okay. Taip, pasikabinau, sako, automobilyje navigatorių ir specialiai nustačiau vyrišką balsą. Galų gale žmona turi su kuo pyktis ir aš lieku saugus. Sukite į dešinę. Pats tiesiog. Ji buvo tokio smarkaus būdo, kad prisiskambino jam net į išjungtą telefoną. Ji, reiškia, merginos, kurios gėrimus perka pačios, miega ten, kur jos yra priregistruotos. Na, ne. Ok. Čia klausimas, ar daug žmonių pasižadėjo nuo naujų metų laikytis dietos? Jei taip, tai tuomet šiandien sausio 5, o kiek jau numetėt kilogramų? Čia sąžinė klausė. Klausyk, ar gali surasti fanfarą? Mano paskutinis anekdotas bus su apdovanojimu patosu tokiu. Aha. Su avorcais. Reiškia, mergaitė klausė, sako, mamytė, o pasakoja, kai būna, kad bjaurusis ančiukas tampa gulbė, o gyvenime irgi visada taip yra, kad bjaurusis ančiukas gulbė tampa. Ne, sako, mergaitė sako, oi, ne, ne, gyvenime būna ir atviršiai. Pavyzdžiui, su tavo tėvu buvo atviršiai. Okay. Turi dar? Turiu dar vieną. Okay. 3 vyro išsivystimo lygiai. Pirmasis, jis tiki kalėdų seneliu, antras, jis netiki kalėdų seneliu ir trečias, jis kalėdų senelis. Nu ir mano bus dabar apdovanojimai. Dėmesio, ar paruošęs fanfarą? Nu, turiu tokią trumpą. Leistiu. Geriausių 2014 metų gruodžio mėnesio darbuotojų yra skelbiamos kepenys. Antroji vieta atiteka skrandžiui.